Sveiki, tai rytą kaip visada pradedam nuo namų apžvalgos, tai čia pirmas aukštas toksai, va, televizorius, kažką ten antras aukštas, čia durys į kitą butą, kuris mums nepriklauso, čia žodžiu sofytė tokia, durys į lauką ir va, čia tokia parkavimo aikštelė, stovi mūsų Fiatas visas atidarytas, panakties sušalęs, apšalęs, bando džiūt. Ir laiptukais kylam į viršų, čia pakabas, kondicionierius, lovytė. Vaizdelis pro langą, marčiukas ir vonios tualetų. Visą laiką tą vietą ieškau. Šiandien ryte turėjome netgi apšalusius langus. Belia kaip apšalę buvo, taip nesupranta, kas vyks, sako, apšalau seniukai, kaip gerai viską. Va čia va matosi mūsų. Mes net nepabandėm į terasą užlipti. Vau. Yra tikrasis regitros išbandymas. Ir dar siaura, taip sakyčiau. O čia per kalą gal, nežinau, per kur pamatą. Nelabai matosi. Reikia. Radom sniegą. Šerpštam gal labai. O, vau, čia tai rimtai taip visai. Mūsų stopas Amerikoje. Geriam kavytėm, saulytę. Nusipirkom visokių dinozaurų kiaušinukų, sausainiukų. Čia ne tai. Mašina. Gal parodysim, o gal ir ne. Priklauso, ar bus įdėgi. Priklauso, ar nufilmuos. And I can't go backwards. Baby, you can't go backwards. Baby, you can't go backwards. Nu žiauriai gražiai padaryta Senis. Gerai, o dabar stojam. Sketch miestelėje. Sketch miestelėje. Agueda, kažkoks miestelis, kuris turi alėją skečių. Tai žiemą būna vienokia, kur su lemputėm, o skečiai, o vasarą tiesiog spalvoti skečiai. Tai dabar ir matom kažkokius lempučių skečius. Aš nežinau, ar tau tai netrodo. Man tai toks biški, ta muzika, tas tuštumas, tas sniego nebuvimas, tas taip dar fake žalė. Tai atrodo biški siaubo filmą. Šiek tiek yra. Toks kur, taip... Bet jeigu vakaras labiau būtų. Jo. Eik prie atsistot, parodysi dydį. Don't want souvenir gold yet. Don't know how to feel low yet. Please don't take my control. It's not even my own. Sakau, nežinau, kas čia per orkestras šalia jo. Ai, vas, kitas Senis, žodžiu, ne vienas yra kalėdų Senis, net vienoje aikštėje. Groja su fortepijonu. Eisim apžiūrėti instrumentus, nelabai suprantu. Trūba, kontrabosas, trimitas, čia nežinau kas. Čelė kažkokia gal. Ir gitara? Labai įdomus. Orkestro sudėtis. Kad mes sakėm, čia vakare turėtų džiauriai įspūdingai atrodyti, nes jis visas iš girliandų. Iš tų kalėdinių šitų ir šviečiančių. Pasistengė su kalėdų senio ir nepasistengė su eglutė. Negali būti viskas. Dieną siaubo filmas, vakare jaučiu visai gražu. Gerai, kad Senis buvo, nes tik dėl skėčių būtų keista. Neišpasakyto baisumo žaisliukai. Jo. Bet turim aišku bažnytinių. Čia viskas viename. Prakartėlė, vestuvės. Oho, čia daug. Dar radom. Oho. Atrodo, kad jų miesto šūkis yra Let's color the world together. Milijonso yra. Žiauriai geras. Ant stogo pažiūrėk į eilutės. Aš tiesiog žiūrėčiau, kaip jos nurieda.
Aš čia matau gražių remelių, paimčiau kokius. Negabai. Happy enough? Tik atsibudęs galėsiu pamatyti saulėtekį prinokusi tarp tavo lūpų kampų. Per 2 sekundės suspėsim išardyti. Paliko mašiną random vietoj. Aš čia kitą su mašiną važiavo. Mes palikom random mašiną ir atėjom peškom. Pažiūrėsim, kas čia, kaip čia. Ai, baidavai, mes čia į nacionalinį parką atvarėm. Nežinom, kas laukia viršų. Per 2 sekundės suspėsim išardyti ir dvėlaikį pašokdami toli virš lubų kartu. Be kontūrų, be ribų, tarp debesų, tik tai kur tu greitingai su žaibu. Nušaltas, bet ką žinau. Tarp debesų, tik tai kur tu greitingai, kas apleido tave. Pažiūrėk, kiek daug užlipo. Rusijų galvose išties neramu. Akmenų kusieną. Kęsiu tavo baimės ir ant savų pečių nešiosiu, nes paleist tavęs negaliu. Kas apleido tave. Prikakota. Pavyzdžiui, tie veidai, tas nosis ir dantis krūpa. Čia visą dieną krūpų. Tik atsibudęs galėsiu pamatyti saulėtekį prinokusi tarp tavo lūpų kampų. Per 2 sekundės Aš nežinau, ar tai veiks, bet pabandyk, kas aš. Čia neliečiamas. Čia pažiūrėtas. be kontūrų, be ribų, tarp debesų, tik tai kur tu greitingai su žaibu. Be kontūrų, be ribų, tarp debesų, tik tai kur tu. Can I see you booty hole with the lights on? With the lights on, just you and me. Gerai, aš pasakysiu, tu nenori, aš pasakysiu. Aplankėm parką, viskas buvo smagu, gerai, nesusipykom. Ne, ką, nesusipykom, bet jinai manęs neatsiprašo. Įsižeidęs, aš netruko atsiprašau. Kas apleido tave, kas darosi jų galvose. Išties neramu, kęsiu tavo baimės ir ant savų pečių nešiosiu, nes paleist tavęs negaliu. Kas apleido tave, Šitas nebuvo įjungtas, nieko negirdėjo. kas darosi jų galvose. Išties Važiuok mūsų mašiną kokį dydį. Tiem atrodo, kad kažkas su kojom negerai. Atrodo, kad tu neturėtum netilpti šitą mašiną. paleist tavęs negaliu. Kas apleido tavęs, kad galėčiau suprast, kodėl tu esi maždaug per toli nuo manęs. Kad galėtum suprast, kodėl aš. Sveiki! Bus kambario turas. Kambario turas. Mes ką tik įėjom, mus įleido. Taip, čia šilta. Šilta, labai gerai. Pirmas geras ženklas. Taip, va čia. Šitaip yra. Galvojam, kad bus labai nejauku. Va. Kokia virtuvė. Žiūrėk. Kokia Čia galim virtuvė. įsidėt ką nors. Čia lagaminų. Čia mildą padėsim. Čia tai bus neduosi man ir taita. Kalėda, labai jokinga. O tai va. Kėdi. Bet normaliai. Žiūri teliką, žiūri kaip milda kakų dar. Eina. Aš.
Automatinė. Wow. Nu, einam. Nu, va čia tas raudonas pumpuliukas, čia taip eina. Wow. O dar vienas raudonas pumpuliukas. Dar vienas, ar iš šitos pusės veiku? Hello. Ar čia kitas duris? Kiek čia aukštų yra? 2? What? Ką? Mes gavom aukesnį negu fotkėse. Atrodo. Jo, biškai kita. Bet čia yra lova ir tualetas. Gal dar pas mus bus gyventojų? Aš irgi dabar jau nebesuprantu. Jeigu mes galime kovoti per 3 lovas. Dar viena? Kas čia? What the hell? Aš net nerandu iš visų. Va tai va. Čia taip va yra kažką. Ir čia vat. Mane. Ok. Gerai, čia 2 atskiras lovas, einam ieškoti. O ten 2 atskiros? Čia 2 atskiras. O ten apačioj? Neprisimenu. Gal irgi 2 atskiros. Per 3 aukštus? Ir čia pigiausias iš visų. Aš tai tikrai galvojau, kad bus toks senis filmukas. Ne, aš tai negalvojau. O, čia irgi 2. Kuri tau finesnė? Nu čia mažiau reiktų lipt negu į trečią. Bet mes čia tikrai vieni gyvenam? Jo. Ką čia? O čia dušas yra, tai tualetas? Tai žiūrėsim slėpinį šiandien? Ne? Yra dušas. Yra dušas. Aš žinau, kur yra. Aš skiau. Kiesa, ne ten. Va, prašau. A tai jau baigiai filmuot? Jo. Tai dabar tik mano kamera liko kurį laiką. Na. Aš trečiam aukšte baigiau. Kiek teliką irgi galėsim nusinešti? Ten yra, kiekvienam aukšte. Yra telikas? Žiūrėk, tai nereiks vėl. Nu ką, atsinešam daiktus ir einam pasivaikščioti. Tada einam pagūglinsim dar užkiekščiai. Milda pasivaikščiot čia, tai tokio kažkokios bažnyčios atėjom. Išlipam labai aukštai, bet žiūrėkit, mes čia miestelį prie tokio. Čia vyksta reikalai. Baisu, dega miestas. Žodžiu. Mes valgom mandarinus, pavagiam. Ir man ranko jau pradėjo įsluptis, ir aš tą pradėjau lupti. Labai skanus, tik tai kauliukų biškai yra, bet tai nieko yra. Tai neokalai. Tiek kauliukų yra. Marčiukas guminukas ir Karibų piratas. Nu chujovė tam video atrodo.